Čia Kornio Games kanalas ir šiandien mes žaisim car parkingą. Pirmas epizodas, kaip žaidžiam car parkingą. Matot, aš esu pasiturbinęs šitą mašiniuką. Aišku, be abejo pasižeminęs ir Max motoras turi 26 gabalus, 26 tūkstančius ir bandysim užsidirbti kuo daugiau pinigų. Ir nusipirkti tokį busiuką. Tokį busiuką, su kuriuo mes vežiosim Temu prekes. Tai, kad mes susitaupytume ant to car parkinge busiuko, paspauskit like and subscribe. Šiaip tai neveiktų, bet jeigu netingit, paspauskit tą like ir subscribe mygtuką. Va, matot, kaip šitas gerai važiuoja mūsų mašiniukas. Ir ką mes čia gero turim? Oi. Ko? Čia chebra kažkoksai dalykas. Ir aš tuo pačiu metu jam dar vieną tokį dalyką gerą parodysiu. Ir chebra, pažiūrėkit. Matot, kaip mano ratai įsitiesia baisiai. Jep. Aš pasidariau, kad labai išsitiestų ratai. Ir aš labai galiu greitai suktis. Va, matot, net driftais eina. Ir ko aš čia per vietą, what the heck? Čia galima nusipirkti melį kažką. Au, mes negalim praeiti, mes turim nusipirkti, ne, kad tenai nueiti. Jūs rimtai. Oh my god, sad. Very sad. Lipam į savo tačką. Jo, čia ne Europą, tai mes į kitą vietą sėdam. Gal čia kokią, net nežinau, bet atrodo kaip Europa čia būtų. Varom gal prabandyti Max testą, bet nemanau, kad čia Max bus testas. Manau, tikrai jisai greičiau įsibėgė, bet tai reikia laiko. Ir galim kelias saulės papaišyti su labai įsiskaičiais, kai įsiskaičia tie ratai. Matot, kaip greitai sukasi. Ką, važiuojam. Pala, gal reikia drift modą įjungti, nes žinojot, kad ant drift modo greičiau važiuoja. Ir kas žaidžiat car parking, tai paspauskit like ir užsubscribinkit mane, kas dar neužsiprenumeravę. Jep. Tai nieko nekainuoja ir labai padėsit man. Ir žiūrėkit mano video. Keliu Brawl Starsą, farmingą 23. Šiaip jau seniai chebra filmavau 23 farmingą. Parašykit į komentarus, ar norėtumėt, kad padaryčiau 23 farmingo simulator video. Jep. Tai vat, jo, turiu 23 farmingą. Oi, driftas. Žinokit, chebra, sunku driftant, kai va šitai būna. Tie labai ratai įsiskaičia. Bet aš čia pats pasidariau. Jo. Čia eina per tuos settingus mašinus. Žinot ką? Paspauskit like, aš jums parodysiu, kaip reikia padaryti, kad tie ratai taip galėtų įsiskeisti. Matot, va šitą daiktą. Tai jūs padaryk, šičia įsiskeičia. Aš jums nebuvau padaręs, kad įsiskeistų. Ok, galim šitus uždėti. Va, matot, šičia kiek gali įsisukti. Tai va, padarant ant šito Maxo ir va, prašom. Dabar išskaičiau aš tuos ratus, tai galim patestinti tą visą reikalą ir varom pirmą nusiplauti mašiną. Varom nusiplauti mašiną. Jau galvojau. 2000 kainuoja nuplovimas. Damn. Brango. Dar chebra reiktų padangas pasikeisti, nes jau kaliošai tenai
Jau vapšė pradėjo driftint. O eik tu savo kaip keista. Bet tai mes niekad neapvirsim su šitaip, kaip pasidarėm. Ir mažiau turėtume driftint. Pažiūrėsim, kaip ant drifto maudo. Jisai tik pirmąjį spotą nuvažiuoja. Nu ką, chebra, esam tam spotė ir galim įsijungti drift maudą. Ir prabandom, žiūrim. Oi, sau, dėjom dar geriau realiai. Nes ne taip gerai driftina ir ne taip lengvai susimėtai. Wow, kaip gerai driftina. Wow, tikrai gerai. Žinot, kad šitam spate galima pasisverti savo mašiną, bet tai kainuoja pinigus. Žinot ką? Pasimatuosiu. The hell? Mano mašiną sulamdė. Kaip šitą vietą sulamdė, jeigu... What? Tai įstrigau, palaukit. Opa, smart. Ir vėl turim iki to spoto važiuot. Ar jūs juokaujat? Na, būna chebra, tai būna. Būna, tai būna. Jai! Nekreipkite dėmesio, tai viskas buvo gerai. Ir mano mašina. Kokia mano mašina negraži. Jo, turim mašiną, kurios pavadinimas yra burbuleika. Burbuleika. Važiuojam driftą. Ai, tiksliai, pirmą varom pasimatuot. Kiek sveriam? Palauk, o jeigu atbala važiuosi, kad susimokės? Susimokėjo. 100. Bliam. Daugokai. Oi. Varom pas pacuką, matėt, chebra? Varom pas pacuką. Na, kurmi. What? Kiaurai pravažiavom, jūs rimtai. Nu, čia toks ir geimas tada. O šičia dar niekad nebuvau. Chebra, aš dar čia niekad nebuvau. Nu, supratau, ten mepo galas. Gerai čia buvo atvažiuot. Kur aš čia chebra? Tai kad čia nebuvo chebra, rimtai čia nebuvo. Aišku, galim pravažiuot, taip. Galim pravažiuot ir gal dar pinigų kokių rast. Gal koksai dėdas senas pametė. Nu, sukamės, ar mes 100 metų dar lauksim. Japši. Kurmi tas busiukas kainuoja 103 tūkstančius. Jopši, matau, aš tik 35 tūkstančius turiu. Tai ką, chebra, einam, žinot, ką daryti. Visada tik tai pirmą levelį. Jep. Ne, chebra, šiaip tai mes to nedarysim, nes labai jau nuobodžiai mes čia... 41 tūkstantį turim. Neblogai. O ką galim pasiturbėti iš tų kepų? Galim užsidėti. Pirkam. Tu tai čia taip. Tu tai čia neįdomu tada. Eik iš čia kontynį. Mažu kokią nusipirksim maškį. Šiaip aš buvau jau Žigulį nusipirkęs, bet per multiplayerių pardaviau. Jep. Pardaviau tą. Su šitu galėsim tamo vežiot prekes. Nors nelabai skamba chebra, ne. Ką galim už kem vieną gabalą nusipirkti? O, mini kuperis. Čia šita tryda tokia, Kem 3 gabalai, žinau šitą, bet jinai lieva. O iš... Kokia gera. Kokia gera mašina. Tai čia tipo nėra papigiai, kur bemsą nusipirkti. Va čia... Mes galim for free gauti. Nu, pažiūrim Šeino reklamą. Dar pažiūrim kažkokį blokų žaidimą. Opcija. Ir gavom mašiniuką. What the...
Tai čia taip free galima gaut? Žiūrėkit, kem šeštukas turiu. Aš čia taip čytinu, žinokit. Jep, čytinu. Jokau nečytinu. Tai mes čia už reklamas galim mašinas gaut. Ai, šitą paskutinį, kurio galim gaut. Kurią įmama? Ir vėl tą pačią reklamą žiūrim. Labai įdomu. Paeik tu savo čia taip gerai. What the heck? O, kurmi. O, 400 gabalų. Yeah, baby. Kokią rinksim spalvą? Tokia, manau, geltonai, žaliai geltona sueis. Jep, sueis. Neišeina moment. Spoilerizu, tu savo koksai čia gyras. Gyras. Jep. Nu ką, hebra, šiam kartai bus tiek, kate.